Okay, everybody, welcome here. Sveiki visi. So, Taigi, let's start with the meditation. pradėkime nuo meditacijos. We start the meditation in another way. Mes pradėsime meditaciją kitokiu būdu. We just sit here Mes tiesiog sėdėsime čia, and close our eyes. užmerksime savo akis, Just wait a couple of seconds. palauksime keletą sekundžių And then we let the attention go to the heart chakra. ir tada mes leisime savo dėmesį nukeliauti į vietą, kur yra širdies čakra. That is a place in the middle of the chest. Tai yra vieta viduryje krūtinės. We just let the attention be there gently, softly. Leidžiame ten dėmesį būti be jokio spaudimo. It doesn't matter what happens around us. Nesvarbu, kas vyksta aplink mus. We just have the attention there gently. Mes tiesiog ten lengvai nukeliaujame savo dėmesį. Nesistengiame ten jo laikyti. Tiesiog lengvai nukreipiame, pajaučiame tą vietą. And now we let the attention free. Bet mes leidžiame dėmesį būti laisvam. Keliame ten, kur jis nori. We just sit here, Mes tiesiog sėdime čia. allowing the moment to be exactly as it is, Ir leidžiame momentui būti tokiam, koks jis yra. not pushing away anything, Stengiame nuo nieko atsitraukti, pasislėpti. not interested in anything at all, Niekom nesidomime, nesitraukime nieko. doing absolutely nothing. Tiesiog nieko nedarome.
whatever comes here. And whatever comes here, Bet kas ateina, just allow it to be as it is. tiesiog leiskite tam būti taip, kaip tai yra. Not trying to change anything. Nestenkite nieko pakeisti. Emotions may arise. Tam tikros emocijos gali iškilti. We just allow them to be here. Mes tiesiog leidžiame jums būti. Other phenomena may arise in the body. Visokie kitokie dalykai gali iškilti. We just leave it alone. Mes tiesiog leidžiame jums būti. Paliekame su jums būti. Everything is welcome to be as it is already. Viską priimame tai, kaip taip yra šią akimirką. When the thoughts are grabbing our attention, Jeigu mintis bando nukreipti mūsų dėmesį, we're not interested. mes nesidomime. We just allow the moment to be exactly as it is just now. Mes tiesiog leidžiame momentui būti tokiam, koks jis yra. Not interested in anything at all. Nieko nesidomime. Iš vis nieko. Not doing anything at all. Nieko nedarome.
It's all about stopping the trying. Viskas yra apie tai, kad turėtume nustoti stengtis. Stopping the searching. Sustojame ieškoti. Just let the moment be as it is. Tiesiog leidžiame momentui toks, koks jis yra. Doing absolutely nothing. Darome tiesiog nieko. So, okay, we can take a few minutes to come after meditation. Dabar kelias minutės galime leisti savo išeiti iš meditacijos, grįžti čia dabar. So, hi everybody. Sveiki visi. Maybe we could put on our video so we can see each other a little bit. Galbūt galėtumėte įsijungti savo vaizdą, kad galėčiau jūs pamatyti. And thank you, Seema, for translating for us. Ačiū tau, Simai, kad padedi vertėti. Thank you, Christopher, for having us. Ačiū, Christopher, kad vedi mums šį sąstangą. So, this meditation we are doing, Šitą meditaciją, kurią darome, it takes some time to understand. užtrunka kažkiek laiko, kad suprastume ją.
And it is so different from other meditations. Tai jinai skiriasi nuo kitų meditacijų. We are used to do something to get something. Mes pripratę daryti kažką, kad kažką gautume. And here we say stop doing. Ir čia mes mes nieko, jis sako, kad nedarytume nieko. But if I don't do it, how should I get freedom? Bet jeigu aš nieko nedarau, kaip aš turėčiau pasiekti laisvę? So we're used to do things to get something. Taigi mes pripratę daryti kažką, kad kažką gautume. So it can take a little bit time to understand. Taigi, gali prireikti šiek tiek laiko, kad priprastume prie to. If I don't do anything, Jeigu aš nieko nedarysiu, what happens then? kas tada atsitiks? So we are testing this for ourselves. Taigi mes išbandome. If I don't do anything, Jeigu aš nieko nedarysiu, just let the moment be as it is, tiesiog leisiu momentui būti tokiam, koks jis and yra. not interested in anything specific. Ir neįsitrauksiu į nieko nesidomėsiu. Don't try to be open. Nesistengsiu būti atviras. Don't try to be available. Nesistengsiu būti pasiekiamas. What happens then? Kas tada atsitiks? Well, the surprise is Čia nuostabumas tame, that there is an openness spontaneously created. kad tas atsiverimas atsiranda spontaniškai. It's like being available. Tiesiog kaip būnate pasiruošę. And then something else is seen, Tada kažkas kitas pasimato which we didn't know was there. ir mes nežinome, kad tai yra ten. Or we maybe remember it from a long time ago when we were children. Arba prisimename tai, kai buvome vaikai, iš to, kai buvome vaikai. We can see it clearly and we can see it in glimpses. Mes galime tai pamatyti aiškiai, mes galime pamatyti tai tarsi per miglą, ne visai aiškiai. Some kind of silence or stillness. Tam tikra tyla, tam tikra ramybė. But it's not quite mind only. Bet tai nėra tiesiog protas. Because thinking can still go on. Dėl to, kad mąstymas toliau tęsiasi. Everything is allowed to be as it is, even so thinking. Viskam leidžiama būti taip, kaip yra, net ir mąstymu. There's some place which is vibrating of life. Kažkokia vieta, kuri spinduliuoja gyvenimą. And it's quite comfortable to be there. Ir ten visai patogu būti. And then we come out from meditation. Ir tada mes išeidame iš meditacijos. And then what happens? Ir kas tada įvyksta? Seems to fade. Atrodo, kad tai išnyksta. We have been talking about this before. Aš jau šnekiau apie tai anksčiau. As the main reason for its fade. Ir pagrindinė priežastis, dėl ko tai išnyksta. Because it is there all the time in the background, so to speak. Tai yra visada, ta tyla, ta ramybė visada yra. It's because we believe all the thoughts which are coming in our pretty heads. Dėl to, kad mes tikime mintimis ateinančiamis mūsų nuostabias galvas. And it can be a lot of thoughts. Ir tai gali būti labai daug minčių. It's a whole belief system. Tai visa įsitikinimų sistema. We will go through them. Mes eisime per juos. One by one. Vienas po vieno. The most main obstacles for seeing that you're already free in this moment. Per visas mūsų sukeliamas kliūtis, kurios trukdo pamatyti, kad mes jau esame laisvi šiame momente. One of these thoughts Viena iš šių minčių. is the idea that I have to do something. Viena iš šių minčių tai tarsi idėja, kad aš turiu kažką daryti. I think everybody recognizes that one. Huh? Turbūt visi šitą atpažįsta. I have to do something. Aš turiu kažką padaryti. I must do something. Aš privalau kažką padaryti. I need to do something. Man reikia kažką padaryti. Otherwise I will not get what I want. Kitaip aš negausiu tai, ko aš noriu. I'll be used by other people. Ir manim pasinaudos kiti žmonės. So it goes.
Ir tai tęsiasi. But this doer, Bet tas darytojas, I need to do something. I have to do something. aš turiu padaryti, aš privalau kažką daryti. Where is she or he? Ar tai jis ar jie? Oh, it's here, obviously. Jis yra čia. Mes tai matome. Is it really so? Ar jis iš tikrųjų čia yra? If we are in the city Jeigu mes esame mieste. and the body is signaling hunger, Ir maistą, ir kūnas sako, kad jis yra alkanas. and the thought is coming, Ir mintis ateina. oh, I'm hungry. Aš esu alkanas. Is it you who is hungry, or is it the body who is hungry? Tai jūs esate alkanas, ar kūnas yra alkanas? Of course, it's just a saying, I'm hungry. Čia tik posakis, kad aš esu alkanas. Of course, we know that it's body which is hungry, actually. Mes žinome, kad iš tikrųjų kūnas yra alkanas. But then the next thought is coming. Bet tada ateina kita mintis. But I remember it was a salad bar around the corner. Aš prisimenu, kad ten buvo kažkur salotų baras visai šalia. Maybe we can eat that there. Galbūt mes galime pavalgyti tenai. And the body is obeying the thought. Ir Go to the salad bar. Ir tada kūnas tiesiog priima mintį ir mes einame į salotų barą. And get some food. Ir pavalgome. So the thinking is helping the body to get some food. Taigi mąstymas padeda kūnui gauti savo tam maisto. Where is the personal doer in this? Kur tas asmeninis darytojas šitame? What we just said about what happened. Jūs išgirdote, kas ką tik įvyko. There was no me there. Ten nebuvo jokio aš čia. There was a thought coming. Ten tiesiog buvo mintis, kurie atėjo. To help the body to get some food. Padėti kūnui gauti tiesiog maisto. When we see this, when we look at it, it's very easy to see that I am not doing anything here. Kai mes pasižiūrime, tai labai lengva pamatyti. Aš nieko čia nedarau. Can so easily be explained by just thinking and body cooperating. Tai gali būti lengvai paaiškinta mąstymo ir kūno sąveika. It's the same with the dog or a cat. Visiškai taip pat su šuniu ar kate. Well, they're hungry and they go to the place for food. Jeigu jie alkani, jie tiesiog eina pavalgyti. Probably they don't have any thought about a personal doer. Greičiausiai neturi jokių minčių apie asmeninį darytoją. Doesn't look like that. Taip netrodo. And we can take other examples. Ir mes galime paimti daugiau pavyzdžių. Oh, it's time for me to dishwash. O, jau laikas man plauti indus. A thought is coming. Mintis atėjo. The body goes to the dishwashing place. Ir kūnas eina plauti lėkščių. And the dishwashing starts. Ir lėkščių plovimas prasideda. Which means that the body is moving. Tai reiškia, kad kūnas juda. Do something with the hands. Kažką daro su rankomis. And the thought is helping here. Ir mintis tiesiog padeda. Oh, should I put the plates there? No, I don't think I put the plates over there today. Ar aš turėčiau padėti lėkštės tenai, o galbūt aš turėčiau padėti lėkštės į kitą vietą. Cooperation between mind and body. Sąjunga tarp kūno ir minčių. Where is the I as a doer in this? Kur tas asmeninis darytojas? Kur aš kaip darytojas esu? Do I believe that I am dishwashing? Ar aš tikiu, kad aš plaunu lėkštes? Yeah, probably. Greičiausiai taip. We have been trained to believe so. Mes buvome apmokyti tikėti taip, But I am doing things all the time. kad aš nuolatos kažką darau. And I have to do things.
ir aš turiu kažką daryti. That burden on our shoulders. Tai tiesiog perduota mums, tai tiesiog užkrauta ant mūsų pečių. But when we look Bet aš pasižiūrėsiu tai in these simple examples, šitos paprastus pavyzdžius. we cannot find any doer Mes negalime rasti jokio darytojo, in, kuris daro. in terms of a person and me. Tiesiog susijungtos su asmeniniu aš. But then you say, maybe, Bet tada turbūt jūs pasakysite, protest coming, protestas ateina, but I'm creating the thought. bet aš kuriu mintis. The thought which says that we should put the plates to the left instead of the right. Mintis pasakė, kad turėtume padėti lėkštės į kairę, o ne į dešinę. And I'm creating the thought that it's a salad bar around the corner. Ir aš sukūriau tas mintis, kad ten yra salotų baras, tiesiog iš kampo, visai netoli. Okay. Gerai. Then we go from the personal doer to the personal thinker. Tada eikime nuo asmeninio darytojo prie asmeninio mąstytojo. So let's make an experiment, everybody. Taigi padarykime eksperimentą. You may protest and come forward here. Jūs galite protestuoti ir pasakyti. Take the thought that you have just now inside you. Pasistebėkite mintį, kurią jūs turite dabar jumise, kurią yra jumise. Even the thought, I don't have any thought just now, Netgi jeigu tai mintis, kad aš neturiu jokių minčių dabar. is of Tai course, vis tiek mintis. is of course also a thought. Tai irgi tiesiog mintis. And then look at the thought that came. Ir tada pastebėkite, kaip ta mintis atėjo. Did you really see yourself creating it? Ar jūs tikrai matote, kad jūs tą mintį sukūrėte? Of course, we believe that we do. Jūs tikriausiai tikite, kad jūs ją sukūrėte. We have been trained to believe so since childhood. Mes esame apmokyti nuo vaikystės tikėti tuom. I'm thinking. Aš mąstau, I'm creating the thoughts. aš kuriu mintis. Could you see the process Ir jūs matote visą procesą. of creating thoughts? Minčių sukūrimo. That specific thought that you just saw Ta mintis, kurią jūs ką tik pamatėte, rising in you, atėjo jums. could you really see a process of creating it? Ar jūs galite pamatyti procesą, kaip jūs ją sukūrėte? Could you see that, oh, I'm going to create a thought now, Ar jūs matote, kaip sakote, o aš dabar sukursiu mintį. and it's going to be this content? Ir tai bus ir tokia mintis, tokia. I'm now preparing to create it, Na, dabar aš pradedu kurti. and now I'm creating it. Ir dabar aš ją kuriu. Here it comes. Štai sukurta. Did you see that process going on? Ar jūs matote šį procesą vykstantį? Well, I haven't heard anyone saying that, yes, I do. Aš nesutikau dar vieno žmogaus, kuris pasakė, taip, aš darau tai. If you can protest if you want to. Jūs galite protestuoti, jeigu norite. But mostly it is that we don't see the process. Bet dauguma žmonių tiesiog nemato šio proceso. We just assume that we are creating the thoughts. Mes tiesiog manome, kad kūrime mintis. Just to believe. Mes tikime tom. Tai tiesiog įsitikinimas. Thoughts just seemingly rise by themselves. Mintis tiesiog pačios ateina. We don't talk about where they come from now. Mes nešnekame apie tai, iš kur jos ateina. Okay, if I don't create the thought, where did they come from? Gerai, jeigu aš nekuriu minčių, iš kur jos tada ateina? We will take that question later. Mes aptarsime šį klausimą vėliau. Here we just look at the idea we have. Mes dabar apžvelgėme idėją, įsitikinimą, kurį turime. That we think that we are creating the thoughts. Kad tiesiog mes tikime, kad kūrime mintis. And when we look, we can't see that.
Ir kai mes pastebime, tai mes tiesiog nematome, kad tai darome. So we can't say Todėl mes negalime sakyti with certainty su visišku tvirtumu įsitikinimu, that we are creating the thoughts. kad mes kuriame mintis. So if you go back to the salad bar example, Ir jeigu mes grįžtume prie salotų baro it pavyzdžio, means that the thing as you thought is arise by itself tai reiškia, kad mintis pati ateina on the basis of the signal from the body to be hungry. iš signalo, kad kūnas nori valgyti. But there is no person involved. Bet tai nėra jokio asmens tame procese. No person is saying to the body to go to the salad bar, Joks asmuo nesako kūnui eiti į salotų barą. and no person creating the thought of going there. Ir joks asmuo nekuria minties. So if there is no person creating thoughts, Tai jeigu nėra asmens kuriančia mintis, and there is no person doing anything, tai jeigu nėra asmens darančio viską, what happens to the idea that I have to? tada kas atsitinka idėjai, kad aš turiu daryti, I must. aš privalau daryti. I need to. It just have no evidence. Tai tam tiesiog nėra įrodymų. It's just a belief. Tai tiesiog įsitikinimas. We haven't found any thinker. Mes neradome jokio mąstytojo. We haven't found any doer. Mes neradome nei vieno, kuris daro. So then we can make an experiment. Taigi mes galime padaryti eksperimentą. You just sit where you are Tiesiog sėdėkite ten, kur esate. and take one deep breath. Ir giliai įkvėpkite. Vieną kartą. And then you say to yourself, you can listen to Sima's voice, Ir tada pasakykite savo, how would this moment be felt kaip šitas momentas jaustųsi, if I don't have to do anything more in life? jeigu aš nieko neturėčiau daryti gyvenime. I will repeat the statement. How would this moment be felt? Kaip šitas momentas jaustųsi, This moment only. būtent šis momentas. How would this moment be felt if I don't have to do anything more in life? Jeigu aš nieko daugiau neturiu daryti gyvenime. Let it Kaip sink. jaučiasi, Let it sink in and wait. leiskite jam nusėsti jumise ir laukite. Take your time. Koks yra šis momentas, jeigu aš nieko neturiu daugiau daryti savo gyvenime. Is there anybody who wants to say something what happened or not? Galbūt kas nors nori pasisakyti, kas įvyko ar kas vyksta jumise. Something to share about it? Kas nors nori pasidalinti apie šitą pratimą, kažką apie šitą pratimą. I felt some ease inside. Easiness, like lightness, like more space around me. Can you translate, Simas? Or you can translate yourself, Egil. Aš jaučiau tokį lengvumą viduj ir daugiau tarsi tuščios erdvės aplink save.
Can I talk? Can I ask you something again? Is there any relaxation in the body also? Yeah, but I was before already when we started meditation, I relaxed. Okay. So I completely relaxed. But when you said this statement, and I was sitting there and I just felt like that something, it's not relaxation, but it's like ease, like, and it's opening like more space around me, you know. Can you translate to Lithuanian? If you remember. Nu tai aš buvau jau atsipalaidavus, kai pradėjo meditaciją ir kai jis pasakė šitą užduotį, aš sėdėjau joje ir pradėjau jausti tą tokį lengvumą ir, kaip sakiau, erdvė tokia atsidaranti aplink mane, laisvė, taip sakykim. Yeah, thank you, Egil. Somebody else who wants to say something? Aš jaučiau tokį labai malonų pojūtį centre, kur saulės rezginys. Labai buvo taip tuščia, tokia tuščia erdvė ir jinai atrodė, kad vibruoja. I felt very, very pleasant feeling in my center, in the solar plexus. And it was like, galit dar pakartot galą. Atrodė, kad erdvė viduje ir jinai vibruoja. Ir taip labai malonus jausmas. It looks like some space inside of me, a vibrating space, and it's very pleasant feeling. That's beautiful. Tai labai gražu. What is your name? Koks jūsų vardas? Jolanta. Yeah, I remember. Jolanta two or one actually. I think the first Jolanta shouldn't have number, because the rest you can count. Okay. Yeah, it was beautiful, Jolanta. Tai labai gražu. This space. Ta erdvė. Is a space in the body only, or is a space around you? Tai vieta aplink jūs, ar tiesiog kūne? Aš jutau kūne. Aš nekreipiau dėmesio, kad jinai gali plėstis. Aš jutau grinai in solar plexus. I felt in a body. That will probably expand. Tai greičiausiai įsiplės. I didn't think about bigger ratio. It will show itself. Tai pasirodys. Somebody else wants to say something about this? Galbūt kas nors dar nori pasidalinti? It's a very heavy burden on our shoulders. Tai labai didelė našta ant mūsų pečių. And we have the idea Mes turime įsitikinimą, that we have to do something all the kad mes time. turime kažką daryti nuolatos. I have to fix my life. Aš turiu sutvarkyti savo gyvenimą. Obviously, no one else is doing it. Bet akivaizdu, kad niekas to nedaro. I have to fix it. Aš turiu tai padaryti, aš turiu sutaisyti. Where should I begin? Kur aš turėčiau pradėti? It seems that I'm trying everything. Atrodo, kad aš viską išbandžiau, viską bandžiau. It doesn't work so good. Ir tai neveikia taip, kaip turėtų. But this is just an idea. Bet tai yra tiesiog idėja, įsitikinimas, That I have to do something. kad aš turiu kažką daryti. Truly, Iš tikrųjų, you have never done anything. jūs niekad nesat nieko padarę. Let that one sink in. Leiskite tam įsiskverbti. I've done things all my life. Aš dariau dalykus visą savo gyvenimą. I've tried everything to solve all problems. Aš išbandžiau viską, kad išspręsčiau savo problemas. This is what we think. Tai yra tai, ką mes galvojame. But life is just what is happening. Gyvenimas yra tiesiog tai, kas vyksta. Everything is just happening by itself. Ir viskas vyksta savaime. It's just a movement. Tiesiog judėjimas. Things are just arising and falling.
Dalykai tiesiog ateina ir išeina. Mintis, jausmai. To be enjoyed. Kad mes mėgautumės to. We are coming here to enjoy. Mes atėjome čia mėgautis. Curiosity. Būti smalsus. Exploring. Atrasti, patirti. Being creative. Būti kūrybingi. But doing? Bet daryti. No. Ne. The doing which is happening. Tas darimas. Because Kuris vyksta. the doing will happen, of course. It will continue to happen even if you don't believe it. Žinoma, visas tas darimas, veiksmas toliau vyks, net jeigu netikėsime, kad mes kažką darome. The doing is happening also by itself. Bet tai vyksta savaime. Problems, so-called problems, are solved by themselves. Tos problemos, kurias vadiname problemomis, tiesiog išsisprendė. But we have to think to solve the problems. Bet mes turime mąstyti, kad išspręstume problemą. But we just saw there is no evidence that I am thinking. Bet nėra jokių įrodymų, kad mes iš tikrųjų mąstome. Thoughts are just arising to solve the problem. Mintis tiesiog ateina pačios išspręsti problemą. Or not. Arba ne, neteina. Maybe there is no thought coming. Arba neteina mintis. There is also some kind of solution to the problem. Tai irgi tam tikras sprendimas problemams. And to see that there is no one has done anything in your whole life. Ir pamatyti, kad niekas nėra padaręs. Jūs nieko nesate padarę per visą savo gyvenimą. Can be release. Gali būti išlaisvinimas, palengvėjimas. And the body relaxes. Ir kūnas tiesiog atsipalaiduoja. And we can try to appreciate what is happening from moment to moment. Ir mes pradedame tiesiog vertinti, mėgautis tom, kas vyksta. Every moment is new and fresh, has never been here before. Nes kiekvienas momentas yra naujas ir šviežias. Niekada prieš tai nebuvęs. Some kind of openness coming. Ir tam tikras atsiverimas ateina. Okay. Gerai. Let's see what happens. Pasižiūrėkime, kas įvyks. Knowing that I am not going to do anything. Žinant, kad aš nieko nedarysiu. Because I am not the doer. Nes aš nesu darytojas. I am here existing. Aš esu čia, egzistuoju. So to speak, observing what is happening. Stebiu, kas vyksta. I'm just enjoying it. Aš tiesiog mėgaujuosi to. Like looking at a movie. Tarsi žiūrėčiau filmą. And then it doesn't get so serious anymore. Ir tada tai nėra taip rimta. Things not getting so important. Visi dalykai nebėra tokie svarbus, kaip anksčiau. And then we just happily here. Mes tada tiesiog laimingai egzistuojame. When we stop believe a thought. Kai mes nustojame tikėti mintimis. It's just a thought. Tai tik mintis. And I have to do this. Aš privalau tai daryti. I need to do this. Man reikia tai padaryti. Otherwise, so and so. Taip, žinote, kas bus. Nebus. This is a quite hooking thought that most of us have. Tai tam tikra užkabinanti mintis, kur turime daugelis iš mūsų. That's why it can be useful to look at it. Tai gali būti labai naudinga. And to see pasižiūrėti tai. And to see there's no evidence for it. Ir pamatyti, kad nėra jokių įrodymų tam. And then maybe this beautiful space that Jolanta talked about. Ir tada ta nuostabi erdvė, apie kurią Jolanta kalbėjo. It will have freedom to express itself. Turės laisvę išsireikšti. And life is more of ease, as Egil talked about. Ir tada gyvenimas bus laisvesnis, bus tame daugiau atsipalaidavimo, kaip Eglė sakė. And we can see this beautiful place. Ir mes galime matyti šią This nuostabią, harmonious place, šitą harmoningą vietą, which is already residing behind everything.
kuri yra už visko jau dabar. Where the ease and the space Kur atsipalaidavimas, lengvumas ir vieta. are qualities that is in this space, in this place. Ir visos šie dalykai, kurie yra toje erdvėje. So it starts to shine through. Tai pradeda prasiskverbti pro viską. When we combine the meditation, if we like to meditate, otherwise not. Jeigu mes atsisėdame į meditaciją. And Kitų būdų ne. to question the beliefs that we have about ourselves. Pradedame kvestionuoti įsitikinimus, kurias turime apie save. Anybody have any questions or comments or question on anything? Galbūt turite kažkokių komentarų ar klausimų apie bet ką. I notice now that fear and anxiety is coming when I am in this empty space. Can you translate? Yeah, maybe you can. Aš pastebėjau, kad ateina nerimas ir baimė, kai aš esu toje vietoje. So, Egil, I want you to feel this fear. Eglė, noriu tiesiog, kad jaustume. In this moment, feel the fear. Šiame momente. Not only allowing it to be here. Ne tik leisk jai būti, bet that is too distant. Tai per daug atitraukiama, kai mes tiesiog leidžiame jai būti. Feel this anxiety and fear now. Close your eyes. Tiesiog jausk tai. Give it freedom. Give it space. Taip pat leisk jai įsireikšti. Let it do. Laisvę ir vietos. Let it do what it wants. Leisk tai baimei daryti tai, ką ji nori. Let it express itself as it wants. Leisk jai išsireikšti taip, kaip ji nori. Feel this fear now. Jaust tą baimę dabar. Whatever happens, just continue to feel it. Nesvarbu, kas bevyktų, tiesiog toliau jausk tai. It may change and go and come into some other things, other feelings. Ji gali tiesiog pasikeisti ir tiesiog gali iškilti kiti jausmai, arba ima pakeisti kiti jausmai. What is going on now, Egil? Kas dabar vyksta, Eglė? What is here now? Kas dabar, Eglė? Čia yra. You can take it in your own Lithuanian. Simas can translate. I'm just thinking, even in my language was. I felt a pressure, but that fear disappeared. But I felt that I want to start cry and no. So that fear is little by little disappeared. And if your body wants pressure, I feel pressure on my chest.
Yeah. So continue. Have the eyes closed. Can you translate, Simas, what she said before we continue? Yes. Tiesiog pradėjau jausti tą baimę, pradėjau jausti spaudimą ir tada užsimaniau verkti. And now feel the pressure on the chest. Dabar pajausk spaudimą krūtinėje. You have the attention there. Nukeliauk ten savo dėmesio. Nukreipk savo dėmesio. If the body wants to cry, let it cry. Jeigu kūnas nori verkti, leisk jam verkti. Resistance is coming. Pasipriešinimas ateina. And anger. Ir pyktis. And then feel the anger and feel the resistance. Tada jausk pasipriešinimą ir pyktį. Let it all come. Leisk viską matyti. Let the resistance have space and do what it wants. Leisk pasipriešinimui būti, daryti tai, ką jis nori. Duok jam vietos reikštis. Feel the resistance totally. Jausk, visiškai jausk pasipriešinimą. Is there still resistance here, Egle? Ar vis dar jauti pasipriešinimą, Egle? Or is something else happening? Ar kažkas kito vyksta? Feel better now. Jaučiuosi geriau dabar. Gone. And again, I feel lightness here and ease. Jutau lengvumo krūtinėje. And just sit here and do absolutely nothing now. Tiesiog sėdėk ir nieko nedaryk. We will leave you a little bit here now. You can do what you want. Paliksime tave. Gali daryti tai, ką nori. So, anybody else have any questions or comments or sharing? Galbūt kas nors dar turi klausimų, pasisakymų, ar nori pasidalinti. Aš užsimerkiau. I close my eyes. Ir pradėjau galvoti, pradėjau galvoti, kad aš niekada nieko nebeturėsiu daryti. And I started thinking that I never have to do anything in my life again. Ir aš pradėjau jausti, kaip aš plečiuosi, aš didėju. And I started feeling expansion, like I'm expanding, getting bigger. Daug didesnį. A lot bigger. Yeah. You're coming home, Jolanta. Thank you. You're coming home. Tu grįžti namus. Is this a place? Tai yra vieta. The place of non-doing. Tai vieta, kur mes nieko nedarome. But existing. Bet būname, egzistuojame. Existing in joy. Egzistuojame džiaugsme. And I don't know if you see any love here.
Nežinau, ar matai kokios nors ten meilės. But there's usually also love coming. Bet dažniausiai ir meilė ateina toje vietoje. Sooner or later. Anksčiau ar vėliau. And you discover this is what you are, so to speak. Ir tada mes suprantame, kad You're, tai yra tai, kas mes esame iš tikrųjų. you're unlimited. Kad jūs neturite ribų. You're not a tiny little person Jūs nesate mažas žmogus, who tries to do something, he thinks. kuris bando kažką daryti, kažkokius dalykus. You're this unlimited space or being, Jūs esate beribė būtybė, which is filled with joy and love. kuri pripildyta. As a permanent state, it's not a glimpse. Ir kas yra nuolatinė būsena. Tai nėra Because, tiesiog, because you're coming back to what you really are. nes jūs sugrįžtate į That tai, is- kas iš tikrųjų esate. And when that is discovered, Ir kai tai yra atrasta, it's a permanent state. tada tai yra nuolatinė būsena. Thank you very much about that. Very good. Ačiū labai, Very, Jolanta. very good. Thank you. Labai. Someone else want to say something, share something, questions? Galbūt dar kas nors nori pasakyti, pasidalinti. So this was one example Taigi tai buvo vienas pavyzdys, where we see kad mes pamatysime, how the thinking mind kaip mąstantis protas has an enormous power of how we experience life. kokia jis turi didžiulę galią, taip kaip mes patiriame gyvenimą, mūsų gyvenimo patirčiai. It's one example Tai tik vienas pavyzdys. we can use to discover Mes galime panaudoti jį atrasti, that the thinking mind doesn't know anything. kad mąstantis protas iš tikrųjų nieko nežino. We think it knows something. Mes manome, kad jis žino kažką. It's like a hammer. Jis kaip laktukas. It just is a tool. Tai tiesa, tai yra įrankis. A tool, but it doesn't have any wisdom about life. Tiesiog įrankis, kuris neturi jokios išminties apie gyvenimą. But we believe it because it comes in our head. Bet mes tikime tuo, nes tai tiesiog ateina į mūsų galvą. It's very important insight. Tai labai labai svarbus suvokimas. If you start to discover the limits of the thinking mind, Jeigu jūs pradėsite pastebėti, kokia limituota yra mūsų gives- protas, gives us all kinds of strange ideas, ir jis mums meta visokias įdomias, keistas idėjas, nothing to do with freedom or life, ir tai niekaip nesusijęs su gyvenimu ar laisve, but we are habit to believe it. bet tai yra tiesiog įprotis tikėti to. And then it makes our life miserable when we believe it. Ir tai paverčia mūsų gyvenimą labai blogai, jeigu mes tikime. So we will continue next Saturday Taigi mes tęsime kitą šeštadienį to look at more beliefs that we have ir pasižiūrėsime į daugiau įsitikinimų, kuriuos mes turime, and free ourselves from them ir išlaisvinsime and save to discover that true state which is inside us. ir atrasime tą vietą, Always, kuri dabar yra mūsų. always present, Tada, čia ir dabar. the liberated state. Išsilaisvinimo būsena. Nušvitimo būsena. Okay, thank you very much for today. Ačiū Jums visiems už šiandien. See you soon. Greitai pasimatysime.